Norint šviesti, reikia padangės. Norint eiti, reikia kelio. O mylėti prie širdies, reikia širdies. Duok sparnus gimtoji žemė, duok man žydrą savo dangų, duok man gražią savo dainą, kad dainuot tave galėčiau. Kviečiame svečius iš Prienų rajono. Ansamblį Nemunaičiai, vadovas Vidas Jundzila ir kartu atvyko draugijos pirmininkė Irena. Gyvendami čia ir dabar mes galime pajusti gamtos grožį, žmogaus gerumą. Brangiai, gyvendami mes galime čia ir dabar mylėti, kurti, draugauti, užjausti, išjausti. Tuo ir naudokimės, imkime iš gyvenimo viską, ne šaukštų, o rieškučiomis. Mėly, neįgalėjai, leiskite pasveikinti jūs su tarptautinė neįgalių diena ir palinkėti, nuoširdžiai palinkėti, neblėstančios energijos, optimizmo, stiprios sveikatos ir tegul jūs telydi artimųjų palaikymas ir meilė kiekvieną dieną su šventėjus. Ir toliau kaip bitukiai sukti savyje, mylėti jūs visus ir stiprybės, ir sveikatos. Ir kadangi artėja Kalėdos, visus sveikinam su artėjančiomis šventėmis ir linkime ramių švenčių šeimos būryje. Aš labai dėkoju pirmininkei Irenai. Nu, negaliu nepasigirti. Nu, negaliu. Irena mano giminaitė. Ir dar, kaip matote, ir mes turime užimtumo būrelį ir dar vieną gėlytę skiriame Daivutei. Vakar 1 gruodžio pradžia buvo, sveikiname jūs nuoširdžiai su tikrai gražia žiemos pradžia. Jau šis mėno, kaip tikrai galima priskirti švenčių mėno, visiems jums linkime gražaus, jaukaus švenčių laukimo metų. Rytoj tarptautinė neįgaliųjų diena. Nu ką tokia diena, ką jums palinkėti? Tiek sveikiems, tiek nelabai. Didžiausios sveikatos. Kai bus sveikatos, bus visko. Pirma mūsų dainelė, laukiu tavęs. Thank you.
Norim dar keletą žodžių tarti. Mylėkim tuos, kurie šalia, kurie mums šiltą jausmą pina, kurių širdis vilties pilna, mūsų gėrių dieną pagamina. Mylėkim vakarų tyloj, kai sielon krist ramybės lašas. Mylėkim tuos, kurie rytoj ateis pakelt gražos neprašę. Thank you.
į šventę. Mūsų pirmininkė sakė metinę kalbą. Sakė, kad jūs žinotumėt, kaip aš jūs visus myliu. Tikrai negali tą patį pasakyti čia. Tikrai ne visus labai žmonės šiltai ir karštai myli. Šitą dainelę dabar galim padainuoti mes tikrai visi kartu, nes ją visi moka, tai neabejoju. Aš pamilau lauko dievą. Thank you.
tai jų pagrindas. Raskite laiko žaidimams, tai jaunystės paslaptis. Raskite laiko draugystėj, tokia laimės sąlyga. Raskite laiko mylėti, tai tikras gyvenimo džiaugsmas. Raskite laiko linksmintis, tai sielos muzika. Šiandien mums sielos muzika dovanoja Raseinių ansamblis Gaja. Tai Janytė mano yra
amžinatėlis pirmininko Duboso palikimas. Supraskit, kaip nori, bet ten yra šitai, va šitai. Pasakyk. O mes tarpusavį vadinamas juodosios našlės. Taip, taip. Va ir pasakiau, o prieš tai dėl ko pritraukau žodžio prienamą. Dabar jau sugalvojau, dėl ko pritraukau. Dar truputėlį, gerai dėmesio. Riga sakė, mane įsiveši Riga. Turėjau tokį įsidėjusį žiūroną, kuris man turėjo labai gerai jis visus parodyti. Ir turbūt pasiliko užkulisį. Bet tai nieko, mano akiniai labai gerai viską parodys. Tad prašau visus, kas moka, padėkit dainuoti, plot, šokt. Jeigu nešoksit, neplosit, nedainuosit, surprizus vešiu namo.
viską. Lord.
mišių porą, kur čia labai labai gražiai tokį valzą šoko. Gerbėmėjai svečiai iš Latvijos, prašom ateiti, kur šokote labai labai gražų valzą. Thank you.
švenčių malonių. Ačiū per jį. Išgersime batus, pasikalbėsim, pasilinksminsim, o gal ir pašokim.